Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Paralimpinės žaidynės ir mūsų pasiekimai daug dėmesio sulaukia Lietuvoje, iš tikrųjų, ir matyt, tas dėmesys jisai yra iš vienos pusės gerai, dėl to, kad mes pagaliau pradedame šnekėti ir apie tai, kas vyksta mūsų paralimpinėme sektoriuje. Kitas dalykas, su tuo ateina atkreipiamas dėmesys ir į kitus dalykus, apskritai į neįgaliųjų problemas Lietuvoje. Aišku, iš kitos pusės sporto pasiekimai, mūsų gebėjimas atstovauti Lietuvai įvairiose sporto šakose, vėlgi tai yra tam tikras džiaugsmas ir pasididžiavimas. Būtent apie šituos dalykus, apie olimpines žaidynes, mes ir pasišnekėsime šiandien laidoje prie pietų stalo. Ir šiandien pas mus laidoje Vytautas Kvietkauskas, parolimpinio komiteto prezidentas, ir Karolis Levickis, auksinės golbolo rinktinės treneris. Sveiki! Labą dieną! Sveiki! Tai va, Karolis įbėgo tik tai pasnėjo minutę, jau galvojom, kad jau nespėsit į laidą arba netvyksite, bet spėjote, kaip visada paskutinis įvartis labai greitai būna. Žinote, paskutinį įvarčio reikšmę. Bet jis labai svarbu į kuriuos vartus, paskutinis įvartis. Žinote, kaip visuose rimtuose sportuose, kaip pavyzdžiui krepšinis arba golbolas, svarbiausios rungtynės yra ketvirtfinalis. Ir ketvirtfinalį, jeigu tu laimėjai, tu eini siekti aukso, toliau žaidi dėl aukso. Jeigu pralaimėjai, aukščiausia, ką tu gali pasiekti, penktą vietą. Tai štai mus skiria kaip tik vienas įvartis golbolė ketvirtfinalyje. Nors visos kitos rungtynės, varžybos, buvo ne tai, kad į vienus vartus, visus labai sunkios. Visi yra ten parolimpinėse žaidynėse, žaidėm ir su pasaulio čempionais, nugalėjom ir parolimpinius čempionus Londono parolimpinių žaidynių nugalėjom. Bet vis dėlto vienos rungtynės, vienas įvartis lėmė, kaip tik tas paskutinis į varžovų vartus. Apie ką jūs kalbate? Visą laiką svarbu mums būna, reiškia, pavyzdžiui, kai mes ten meldžiamės krepšinį dažniausiai būna, tai svarbiausia, kaip nors nugalėti amerikiečius būna. Nu, bent jau svajonė yra. Karoli, jums ką buvo svarbiausia nugalėti? Man svarbiausiai, man atrodo, buvo nugalėti pačius save. Nes mūsų tikslas, vat, kaip ir akcentavau žaidėjams, yra kiek įmanoma mums gerai patiem ilgai sužaisti techninę prasme. Tiesiog atlikti elementus, ties kuriais tu dirbi eilę metą. Nes problema dažniausiai sporte būna, arba aplamai gal gyvenime, kad mes kartais daug treniruojamės ties smulkmenų, bet dėl psichologinių priežasčių tiesiog nesugebam įgyveninti. Tai tikslas ir buvo toks. O kas yra psichologinės priežastys? Kas jums gali trukdyti šitoje vietoje? Autoritetas kieno nors? Ne, aš manau, kad jūs, kadangi dažnai vedat laidas ir taip toliau, susidurit savo tam tikrai žmonėmis ir žinot apie dalyką kaip stresas. Stresas realiai jisai dažniausiai žmogui gali padaryti, ta prasme, pakišti tokią kaip padnioškę. Ir gaunasi taip, kad tu tada dėl tam tikrų priežasčių viduje esančių pradedi savim nepasitikėti ir tiesiog gaunas, kad pradedi klysti. Kuo daugiau klysti, tų klaidų skaičius dar kartuojas. Tai tikslas ir buvo mūsų stengtis, kad kiek įmanoma geriau viską padaryti, kad kuo mažiau klaidų būtų. Jeigu jų yra, tiesiog nepanikuoti, o stengtis jas toliau taisyti. Ir manau, kad vyrukai labai puikiai su tuo susidoroja. Ir man visą laiką, vat aš kaip pabandžiau suprasti, kas yra golbolas, aš daug dalykų, kurie man nesuprantami natūraliai, na, kaip žmogui, dėl to, kad vat, tas yra įdomu, gal jūs sugebėsit paaiškinti, sugebėsit, bet kokiu atveju, pavyzdžiui, vis tiek, kaip suprasti priešininko taktiką, techniką, kaip paaiškinti, kaip elgiasi priešininkas. Pavyzdžiui, juk iš tikrųjų golbolo komandos žmonės, kuriems negali paaiškinti, ką veikia kitas priešininkas. Turbūt man tai patrodo, kokie jo techniniai deriniai, apskritai aptarinėjimas kokių nors techninių derinių vyksta. Juk žmonės aklyje, iš tikrųjų tai turintis regėjimo negalia žmonės turbūt. Ir kažkaip iš jūs aikštė jie ką nors mato ar ne? Nieko, su raiščiais. Tai vadinasi, nuspėti kažką iš judesio yra labai sunku. Kaip apskritai tokia treniruotė vyksta? Čia galima padaryti iš vis atskirą laidą, nes supraskit vieną, kaip jūs sakot, jie aikšteliai nieko nemato, bet esmė tame, kad jie tą aikštelę jaučia ir varžovą irgi jaučia. Aš esu žaidėjų akis ir
gauna jie kiekvieną kartą, kai tik aš galiu kalbėti, jie gauna užduotis. Lygiai tais pats, apie ką kalbu, kad šią dieną į golbolę labai svarbus yra skauto vaidmuo, nes jisai renka informaciją apie varžovą. Tai ne vienadienis darbas, kad jis pažiūrėjo. Tai yra daug, nu, didelis darbas, kad jis žiūri vis nuolatos, stebi žaidėjus, stebi komandą, žiūri jų taškus, pradinių padėtis, iš kur pasirenka metimus, gynybas, gynybinės klaidas, ar tai yra kažkoks atsitiktinumas, ar tai yra dėsningumas. Tiesiog mes kreipiam dėmesį į mažiausią smulkmeną. Ir tą smulkmeną stengiam išnaudot. Kartais gali atrodyti, kad kamuolys netyčia suranda įvartį, bet taip nebūna. Ta kamuolį, ta prasme, tu ieškai to įvarčio tiesiog stengdamas pataikyti tam tikrus plotus. Ir bet iš esmės žaidėjas, jisai kamuolį jisai mato, na, jaučia, sakykime, taip girdi, geriau paprastai tariant, ką jisai su to kamuolį. Bet kur vartai, jisai, kaip jisai gali žinot, kur vartai? Todėl, kad tai atidirbama, treniruočiu. Raigardai, leiskit ir man paklausti Karolio. Nors ir žiūrėjau visas rungtynes ir ne vieną kartą. Ir man kiekvieną kartą yra nuostabu, kaip šitie žaidėjai žaidžia. Mes kalbam taip, lyg visi labai gerai žinotų, kas yra golbolas, taip kaip krepšinis. Tai labai trumpai priminkime, kad tai žaidžia maždaug krepšinio dydžio aikštelėje, dvi komandos 3-3, yra vartai, kurie yra 5 metrų pločio, taip, Karoli? 9 metrų. 9 metrų. Žaidžiam tinklinio aikštelėje. Tinklinio aikštelė, 9 metrų pločio vartai, žaidžia 3-3 ir kamuolys yra ridenamas, jo vidury yra skambaliukas ir kadangi visiškai nemato, net uždedami tokie akiniai, ar tu aklas, ar tu silpnaregis, ir visiškai žaidėjai nieko nemato, tai jie orientuojasi į garsą. Ir grūdami gaudo tą kamuolį, arba jau būna pasiruošę gaudyti kamuolį, uždengdami visus vartus. Bet yra pagal taisyklės, jeigu ten padarai tam tikras klaidas, gauni baudinį. Ir tada visus 9 metrus vartininkas, vienas žmogus gaudo kamuolį, vienas. Ir mūsų žaidėjai, aš visada stebiuosi, iš 10 baudinių pagauna kokius 8. Kaip jie sugeba tai padaryti? Įsivaizduokit, Raigardai, 9 metrų pločio vartai, tu vienas stovi ir ridena kamuolį į vartus. Ir nebūtinai tasai žaidėjas, kuris ridena kamuolį, jisai stovi centre. Jis tyliai, kad nesigirdėtų jo žingsnių, nueina į kraštą, vartai prieš vartus stovi. Jis paliečia savo vartus, jis žino, kad jis yra pačiam kampe, ir ridena labai greitai kamuolį į tą patį kampą. O vartininkas stovi vidury. Ir vartininkas spėja susiorientuoti. Aš nežinau, kokiu būdu, bet pajaučia, ką reikia daryti, kur lekia kamuolys. Karoli, paaiškinkite, kaip tai vyksta. Šalia manęs sėdėjęs mūsų remėjas vienas, kuris matė pirmą kartą golbolo žaidimą, jisai sako, treneris turbūt jam pasako. Sakau, neįmanoma, teisėjai išgirsto iš karto turbūt pralaimėjimas, ne? Aš nežinau, arba užskaitytas įvartis. Kaip čia vyksta tai? Va, apie ką minėjau, yra labai svarbus komandų stebėjimas. Daugelio atveju pačiuose svarbiausiose varžybose tu bandai nuspėti, kokius varžovas, kur mes tą baudinį. Ir kada gali instruktuoti žaidėjus, tu jiems irgi duodi nurodymus. Ir čia irgi prasideda šiuolaikiniam. O tai žinoti, kad pats metikas gali nežinot, kuris meta, taigi jis nemato, kur meta, kur tas kamuolys skrenda. O apie tai ir kalbam, kad sporte yra toks dalykas kaip treniruotumas, yra geresnė pusė pataikymo. Ir ką kalbu, kad seniai pas mumis irgi yra profesionalai, bet esmė tame, kad tu per ilgą laiką stebėdamas tiesiog bandai atspėti, arba taip jau yra, kad ištreniruotai jam tą pusę tam žaidėjui būtent nepatogiai yra pulti, jis puls iš to, arba per eilę rungtynių žiūrint, tu matai, kad jis elgiasi taip, arba tokia seka yra baudinių metama. Bet prieš baudinį jūs pasakote, kas mes ir koks galimas metimas bus maždaug. Taip.
Daug mašys. Tai įdomu, bet gerai, mes padarykime dabar trumpą pertrauką. Čia, aišku, visų golbolo niuansų mes neįsiaiškinsim ir paslapčių greičiausiai treneris nepapasakos, bet šiaip pat įdomu vis dėlto, kaip aklieji orientuojasi, kaip dirba, kaip apskritai treneriui dirbti su visai kitos kategorijos žmonėmis, kuriems matyt reikia, jums reikia įsijausti į jų pojūčius, jų sensoriką visą. Trumpą pertrauką, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Mes šiandien bandome pažvelgti į mūsų parolimpinę rinktinę ir pasikalbėti apie tai, kaip atrodo neįgalių sportas Lietuvoje. Vytautas Kvietkauskas, parolimpinio komiteto prezidentas ir Karolis Levickis, aukštinės golbolo rinktinės treneris. Iš tikrųjų, mes su Vytautu Kvietkausku tik ką per pertrauką nusprendėm, kad vis dėlto Karolis Levickis yra geriausias pasaulio treneris, dėl to, kad iš tikrųjų daug kas priklauso nuo vienareikšmiškai nuo trenerio turbūt, nes jisai sufleruoja, koks sekantis veiksmas turėtų būti. Kas žaidžia, taktikas. Tai vis dėlto nugalėti amerikiečius, koks jausmas? Negaliu sakyti, kad vien amerikiečius nugalėti yra geras jausmas. Geras jausmas yra visada nugalėti ir nesvarbu, kas tavo varžovas, nes kaip minėjau, šiais laikais visos komandos yra stiprios, jos tikrai ruošiasi ir su kiekviena žaisti reikia iš visų jėgų ir čia negali išskirti, kad amerikiečiai kažkokia čia svajonių komanda. Nėra čia taip kaip krepšinė. Yra tų svajonių komandų daugiau. Vat, pavyzdžiui, būtų smagu buvo susitikti su brazilais. Dėja, taip gavosi, kad nesusitikom. Bet tai mūsų keliai turbūt dar susikirs. Tai kad tų svajonių tokių komandų, su kuriom žaisti reikia ir dar reiks, jų bus. O laimėti visada yra malonu, nes toks ir tikslas yra. Prieš šias rungtynes Rio de Janeiro sėdėjau tribūnoje, na, kartu mūsų visa komanda sirgalių, visi, kurie buvo, visi kiti komandos nariai ir vietos lietuviai. Ir šalia buvo amerikiečių grupė, aš jiems sakau, mes su jumis esam partneriai NATO, bet golbolo aikšteliai, mes nedraugai. Na, jie taip nusišypsojo, kaip jūs dabar, Raigardai. Maždaug galvoja, taip, dar čia. Tvarkoj, žiūrėsim. Maždaug. Mūsų tankai galingesnė. Taip, bet jų veidai vis neaukėsi su kiekvieną minutę vis labiau, nes iš tikrųjų mūsų komanda pirmajame kelinėje startavo labai galingai ir 4 įvarčių persvarą per pusę kelinio pasiekėme. Karolį, o kaip jūs vat atradote golbolą iš tikrųjų kaip tokį? Jūs kaip pats esate sportininkas ir aš dabar nepamenu, bet man atrodo lengvo atletika jūsų buvo, ar ne? Kaip sporto šaka, jinai nekažin kiek daug turi bendro su, nu nežinau, jeigu būtumėt koks rankininkas ar nežinau, krepšininkas, gal sakyčiau, kad tai yra tuš, bet ar ir kaip jums vat susirodė, kad būtent šitą komandą galima treniruoti? Niekas man čia nesirodė, esmė tame, kad kaip minėjau, daugam atėjaučia netyčia, tiesiog bėgiojau kartu su dabartiniu federacijos prezidentu. Po tienų komanda buvo ištikus krizė, prastai jie sudalyvavo, atsisakė dabartinio praeito trenerio paslaugų ir ieškojo tiesiog jauno iniciatyvų žmogaus. Taip ir atsiradau komandai. Ir o tas, kad aš pats buvęs sportininkas, taip lengvoji nėra artima žaidimams, čia su tuo nesiginčysiu, tik tie, kad vis tiek sporte vyrauja tie patys fundamentalūs dalykai, tik tai yra tam tikrai skirtumai. Organizmas vis tiek tas pats, tiesiog reikia protingai jį privesti prie tam tikrų, tam žaidimui būdingų dalykų ir viskas einasi tada. Bet vis tiek, juk su aklaisiais bendrauti, su turinčiais regėjimo negalė, sakyk, nu, o kalbant apie aikštelę, tai grinai aklaisiais, pavadinkim taip, dėl to, kad na, jie visiškai nieko nemato, jeigu dar paprastam gyvenime galbūt ne visi turi tokią absoliučią regėjimo negalę, tai aikštelė yra visiškai. Ir šitoj vietoj jūs gaunatės esantis dar vienoj papildomoj dimensijoj, prie to, kad jums reikia turbūt reikia treniruoti fizinę ištvermę tų pačių
sportininkų negali, bet kas matyt, čiuožinėti po grindis, reikia matyti raumenys ir visus kitus dalykus treniruoti. Kitas dalykas, taktiniai visi dalykai, sprendimai, visi kitai. Trečias dalykas, įsijausti į aklųjų pasaulį. Šitas, vat, šitas momentas jums kuo nors ypatingas ar ne buvo? Kai suprasti, kaip sensorika visą pojūčių žmonių paaštrėja, jie pasako jums, ką jie jaučia, kaip jie mato ir taip toliau. Suprantat, aš kada atėjau pas juos dirbti, aš pirmiausiai ką supratau, kad nereikia per daug čia išskirinėti, tu matai ar nematai, yra dalykai, tas kūnas toks pat, raumenynas tas pat, tiesiog yra pratimai, taip tą pratimą tu nepaimsi, taip neparodysi kaip matančiam, tiesiog reikia nupasakoti, užakcentuoti tam tikras detalės, jeigu ką, kaip sakoma, pabūni pats manikėnu, tiesiog apčiupinėja žmogus, supranta kas ir kaip. Ir viskas ties tuo baigėsi, o daugiau viskas lygiai tas pat kaip bet kuriam sportui. Vis tiek įdomu man, bet aš dabar užsimerkęs pabandyčiau, nežinau, pasakyti, kur Vytautas Kvietkauskas arba jam kažką papasuoti. Ką jūs man sakytumėt šitoje vietoje, kur aš turiu, kaip aš turiu orientuotis, kad pataikyčiau. Juk nėra nei šiaurės krypties, nei pietų krypties, nei 12 valandų. Yra gal egzistuoti? Valandos yra. Yra 12 valandų. Bet patikėkit manim, mes į laikrodį nežiūrim. Elementarus dalykas, jūs užsimerkėt. Kvietkauskas jūs pašaukė, jūs į garsą metat kamuolį. Įdomu, o vartai ką daro tuo metu, jeigu vartai pašaukti, jūs vis tiek turite suorientuoti, kur vartai yra. Vartų nereikia, smietame kiekvienam žmogui reikalingas atraminis taškas. Atraminis taškas yra vartai tam tikros tektilinės linijos, kurios klausytojams, kad geriau įsivaizduotų tos tektilinės linijos, tai jos yra pakilios, apie 3 mm pakilusios šniureliai. Ir žaidėjai jos įgunda jau net ne rankomis, o kojomis užčiuopti. Ir nesupainioja. Ir jie tarp tų linijų užkliūdami žino, kurio vietoj maždaug yra. Ir pagal tai orientuojasi. Nes tie, kam teko golbolą matyti ar gyvai, ar per televizorių, jie dažniausiai pagalvoja, kad čia žaidėjai matantis. Todėl, kad visi greičiai ir judesiai yra tokie staigus. Ir tu tiesiog negali pagalvoti, kad čia žmonės nemato. Kitas atvejis būtų, jeigu, kaip minėjau, jumis uždėtume akinius ir leistume jum pažaisti, tada manau, kad jūs pasijūstumėt taip, kaip jie kartais jaučiasi gatvėj, kai nežino, ta prasme, tų atramos taškų. Nesakau, kiekvienam neįgaliajam jūs, ta prasme, svarbiausiai yra sukurti tą atramos tašką. Ir tada žmogus galės realizuotis pats. Ir tai nebūtinai klasės, tai gali būti tas vežimėlininkas, tebu jis turi prieimą, pakilėlę, nusileidimą ir jis galės visur keliauti pats. Jisai gali namuose viską daryti, tiesiog jam reikia susikurti aplinką. Ir jisai bus pilnavertis žmogus. Kitaip tariant, Karolis sako, kad neįgaliesiems reikia kompensuoti jų negalę. Tai jeigu akliesiems kompensavimas yra pagalba susiorientuoti erdvėje, na, šiuo atveju toj golbolo aikštelėje yra linijos iškilios, yra vartai, kurios paliečia ir žino kampas, vidurys, centras. Tai kitiems negaliesiems kompensacija yra, kad jie negali lipti laiptais, turi būti pantusas ir panašus dalykai, liftas ir taip toliau. Žinot, parolimpinėse žaidynėse, parolimpinėme kaimelyje, ten didžioji dauguma žmonių yra žmonės su negale. Ir prisižiūri tų visų kompensacinių mechanizmų. Du dalykus atkreipiau dėmesį. Vienas dėl kompensacijų. Na, pavyzdžiui, yra vežimėlis, kur žmogus neturi rankų. Tai kaip jisai vairuoja? Yra specialus toks priedas, teniso kamuoliukas pritvirtintas, jisai su burna, taip, su tą kamuoliuką pastumto į tą pusę, į kitą, traukia pastumę ir greičiau, lėčiau važiuoja, stabdo ir šitaip dirba. Kitam vežimėlį pritaisytas yra tokia dirbtinė ranka. Ir su toji dirbtinė ranka, net nežinau, kokiu būdu valdoma yra. Jisai gali pasiekti bet kokį daiktą, netgi su šaukštu valgyti sriubą, neišlaisindamas. Tai čia vienas dalykas. O kitą dalyką papasakosit po pertraukos, dabar naujausios žinios, mes privalome padaryti, žinote, jūs Vytau, taigi pats vedate laidas, reglamentas yra reglamentas, padarom pertrauką, naujausios žinios, po pertraukos mes pratęsime.
Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime prie pietų stalo, kalbame šiandien apie parolimpinius pasiekimus, jie akivaizdus ir matomi ir šių dienų aktualija yra ir vakar prezidentės apdovanojimai, įvertinimai, rodo, kad iš tikrųjų dėmesys yra didelis ir gaila kartais, kad gal tas dėmesys būna dažniausiai, na, ne tik tai parolimpiniuose dalykuose, matyti visur sporte, kai yra pasiekimų kokių nors, tai tada mes labai aiškiai matome, kai mažiau tų pasiekimų, tai kažkaip tarsi ir primirštam tos mūsų sportininkus ir ne tik, ir kitas sritis. Vytautas Kvitkauskas, parolimpinio komiteto prezidentas, Karolis Levickis, auksinės golbolo rinktinės treneris. Mūsų laida šiandien čia prie pietų stalo. Vytautai, apie neįgalių sportą apskritai, kaip jis atrodo šiai dienai? Žmonės supranta, kokie žmonės ateina į parolimpinį? Neįgalių sportas yra labai svarbus dalykas. Tai yra pagrindinis integracijos į visuomenę būdas neįgaliesiems žmonėms. Todėl, kad jie gali tada išeiti iš namų, ar akli, ar vežimų važiuojantis, bendrauti su savo, su tokiais pat panašiais, patirti, kad gali būti laisvi, kad gali patys kažką padaryti ir pasiekti, kad nebūtinai juos turi prižiūrėti, vesti už rankos arba stumti vežimą. Ir tai yra, šitaip jie pamato pasaulį, kuris yra už jų namų durų. Šitaip jie pamato pasaulį plačiąją prasme, važiuodami į varžybas, į kitas šalis ir nebūtinai į pasaulio čempionatus. Nu, bet ne visi turbūt neįgalėjai sugalvoja štangą kelti turbūt, ar ne? Nebūtinai, bet yra visokių sporto. Yra ir krepšinis, ir futbolas, ir akliesiems, pavyzdžiui, futbolas yra. Tik vartininkai tenai matantys, o sportininkai ne. Įdomu labai. Prieš rungtynes pabeldžiama metalinių stripų į vartų vieną skersinį, į kitą skersinį, ir jie klausosi ir atsimena, kurioje vietoje tie vartai. Na, ir paskui vartininkas šiek tiek pakoreguoja dar ir žaidimą, bet kamuolis pardo nematantis. Na gerai, tai yra ir važinėja dviračiais, ir lenktynės, visi sportai. Tokių sportų, kurie specialiai neįgaliesiams sukurti, nėra labai daug. Štai golbolas vienas iš tų parolimpinėse žaidynėse, o visa kita taip, kaip mes su jumis einame pasportuoti. Tenisą žaidžia vežimėliuose ir įsivaizduokit, kad žaidžia taip, kad dar sveikiesiems, na, mėgėjams sveikiesiems, tarkim, vyresnio amžiaus, tai nepavyti tų, kurie važiuoja vežimėliais teniso aikštelėje. Kitaip tariant, galima susirasti savo sportų šaką. Netgi visiški neįgalieji, kurie nesikelia iš lovos, gali dalyvauti varžybose. Žinote kaip? Yra stumia rutuliuką su nosimi. Bočia, taip. Kuris tiksliau pataikys. Taip kaip yra prancūziška patankė. Žinot, kaip meta tuos rutulius ir iki to raudono rutuliuko, kad kas arčiausiai. Tai jeigu tu visiškai neįgalus ir nepajudini nieko, tik galvą gali pakrypti, tai su nosim gali pastumti. Ir tai yra svarbu. Šitaip žmonės suvokia, kad aš esu žmogus, aš esu asmenybė, aš galiu varžytis. O į parolimpinę rinktinę pakliūti, žinoma, daug sunkiau, todėl kad pasaulyje labai aukšta konkurencija. Labai kuo toliau, tuo profesionalėja sportas. Jeigu mes Barcelonoje 4 sportininkai, tai 92 metais 4 sportininkai laimėjom 7 medalius, tai tik dėl to, kad pasaulyje tada neįgaliųjų sportas buvo toks mėgėjiškas. Na, susirinko komandai, atvažiavo. Dabar mūsų sportininkai, neįgalėjai sportininkai, Lietuvos sportininkai, rinktinės nariai įvykdo A normatyvą daugiau, negu mes gauname kvotų. Mes ne visus galime išvežti. Jeigu olimpiečiai įvykdė A normatyvą, na, nubėgo 100 metrų ten per 10 ir 20 sekundės, viskas, jis jau važiuoja į olimpines žaidynės. Mūsų ne. Mes turime, gavo 3 vietas lengvatlečių arba 4 ir viskas, o tokių lengvatlečių mes turim kokius 8, gal 2 daugiau. Tai, bet tam, kad pasiektum rezultatų, reikia labai daug dirbti. Štai Karolis pasakojo, sakė, kad pasidirbama labai profesionaliai. Iš tikrųjų, ką reikia, kad pakliūtų į galbą? Ir dar vienas, mes turim 3 medalius šiandien parolimpinėse žaidynėse laimėtus. Golbolas ir Mindaugas Bilius. Jisai laimėjo sidabrą disko metimo rungtyje ir auksą rutulio
stumimo rungtyje. Mindaugas Bilius irgi profesionaliai treniravosi visus šituos metus, siekdamas labai konkretaus tikslo laimėti parolimpinėse žaidynėse. Atidėdamas viską į šoną, taip kaip ir Karolio auklėtiniai golbolo komanda. Tik tai tokiu būdu galima pasiekti pačių aukščiausių rezultatų šiandien. Todėl aš ir sakau, kad šitie vyrai yra verti to paties kaip ir olimpiečiai. Čia kalbama, da, o parolimpiečiai ne taip greitai bėga, ne taip aukštai šoka, na ir kas? O moteris greičiau bėga negu vyrai, arba šoka aukščiau negu vyrai. Ne, bet medalis toks pats ir premija tokia pati. Ir vėliava Lietuvos iškovojus aukso medalio kyla tokia pati. Į dangų, tam pačiam Rio de Janeiro, tam pačiam stadione. Ir himnas grojamas ne visas himnas grojamas, o ne kokia nors jo dalis, dėl to, kad čia parolimpiečiai startavo. Tai kodėl mes tada juos bandom vertinti truputėlį kitaip? Aš tai vadinu paprasčiausiai diskriminacija. Pradžios spektaklio ir pabaigos spektaklio. Tai yra diskriminacija ir tam pritaria, tą patį pasakė prezidentė, arba aš pasakiau tą patį dabar, ką sakė prezidentė vakar ir išlydėdama mus. Gerai, tai čia dar aišku atskira kalba, matyt diskusijų šito klausimu čia dar bus, kai prasidės svarstymai, tai kiek čia pinigų ir kaip ko, dažniausiai tai būna, įrodinėti, kad neįgalėjai kokie nors prastesni už sveikų čia net turbūt neverta, bet visą laiką surandama būda, kaip paskui neduoti pinigų. Tai čia atskira kalba. Gerai, Karoli, dar grįžtant prie jūsų tvirtos rankos reikalų, pakliūti jūsų treniruojamo komandą gali bet kas? Ne. O tai kaip tada? Kuo turi būti žmogus dar, kad pas jūs pakliūtume? Jūs labai, labai griežtas turbūt treneris esate, jeigu taip sako. Ne, tiesiog aš mėgstu taisyklės. Taisyklės? Kokias taisyklės? Manau, kad pas mane pakliūti aš tiesiog renkuosi geriausius iš to, ką aš pamatau. Ir kai anksčiau daugiau skirdavom Antano, atrodo, Jonino aklųjų mokykla golbolui, tiesiog aš tuos jaunus vaikinukus jau kur matau, kad iš prigimties turi ten ir vikresnį, ir tam tikrą muskulatūrą. Tiesiog jos irgi jau nusižiūrėdavau ir su jais šnekėdavau ir su tuo pačiu mokytoju, kuris dirbdavo su jais, kalbėdavau ir kai kada pas mane jie ateidavo pabaigę mokyklas, aš viską darydavau, kad jie tiesiog ateitų į mano grupę. Toj grupėje irgi pas mus yra buvę dabar, ta prasme, šiais metais, kada ruošėmės ir jo dirbo su manim 9 žmonės, buvo, kad dirbdavo ir daugiau, bet tiesiog pačią grupę turėti labai didelę irgi nėra labai gerai. Todėl, kad, pavyzdžiui, salės užimtumas laikas, kokį duoda mums valdžia arba kokį mes turime tą laiką, aš tiesiog negaliu visų savo idėjų arba įgyvendinti, tiesiog man žmonių yra per daug tam tikrų laikų, kad aš juos surinkti arba išdalinti krūvį, kurį manyčiau, kad reikia. Tai kad norint daugiau turėti grupėje žmonių, tiesiog ir reiktų ir daugiau dirbti, ir tos salės turėti daugiau, ko šiai dienai gal nėra. Bet vat įdomu, šitoje vietoje, iš tikrųjų, jūsgi ne dabar prie nestaiga atsiradot ir laimėjo čia medalius, o jau ir ankstesnės olimpiadose jau buvo žinoma, kad jau kai važiavot, kad nu, kokios viltys, visi kalbėjo apie golbolo komandą, apie tą viltį, vadinasi ir anksčiau. Ir ką, iki šiol, jūs sakote taip, valdžios, kiek duoda salės, čia visi kita tarsi, nu, vat, dar vis taip jums reikia įrodinėti valdžioms, kad jūs dar kažko verti, ar dar galima vystyti apskritai golbolo kaip tokį, kad nu, tai galėtų būti nebūtinai, aišku, jūs esate komanda olimpinė, bet kokiu atveju, ir čia jau pas jūs pakliūti į olimpinę, tai yra vienas dalykas, bet apskritai galėtų galbūt būti golbolo mokyklos, aš nežinau, kokios nors, kur nebūtinai ten profesionalai, bet daug tų mėgėjų būtų, kurie galėtų šiaip ateiti, vat, sportuot, pamatę, kas per sportas, laisvalaikį leisti, nebūtinai čia reikia tų suraumeninų, kurie pas jūs pakliūna. Kaip jūs galvojat, vystyti šitoje vietoje tą sporto populiarumą būtent tokio, gal įmanoma ir kitame lygyje, nebūtinai jau ten aukščiausiame. Per 12 metų, kiek aš dirbu golbolę arba čia esu, kuo labiausiai aš pasigendu, tai mūsų valdžiose kiek buvo tokios kaip po strategijos.
Nu, arba aš apie ją nežinau, kad jinai kažkokia yra, arba bus daroma, ar buvo, ar esama. Ir aš tiesiog jos nežinau, arba jeigu jinai yra, tai jinai neefektyvi. Mm. Nes realiai su kiekvienais metais, kas kalbant apie golbolą, tai Lietuvos čempionate komandų skaičius mažėja. Realiai paskutiniais metais mes jau darėm Lietuvos čempionatą tiesiog atvirą, nes žaidžia tik tai mūsų klubas. Ir tarsi federacija yra jau kaip ir nepatogu, nes kaip čia nieko daugiau nėra, tik tai mūsų klubas, tai čia toks kaip ir, sakoma, pasižaidimas kaip treniruoti savo, bet tai tokia šiai dienai yra realija. Bet kalbant apie va, tą strategiją, kad nėra piramidės. Nėra kas dirba su jaunais, arba jeigu dirba, tai atmestinai, nes tam kažkam, kas dirba, tiesiog nepatogu arba nebeįdomu. Nesudaryta galimybė žmogui, daleiskim, dirbti ir užsidirbti ir tiesiog ieško, kaip yra geriau. Ir tokia situacija yra, ką aš dabar turiu, tai aš dirbu dar kažkiek metų, o iš kur imsim toliau, tai ir nėra. Mm. Tai mano manimo, nežinau, kiek aš čia galvoju gerai, bet realiai integracija į bendrasias mokyklas, tai irgi nėra geriausias žingsnis. Todėl, kad šiai dienai aš pats kaip mokytojas ir susidūręs su daleiskim turėjau klasėjai, neįgaliuką su cerebraliniu paralyžium ir aš matau, ta prasme, kaip yra sunku su juo dirbti, bet aš taip spėju, kad mokytojams geriau tiesiog jį palikti nuo šaly, nes klasės yra ir taip didelės, o tu tam vaikui ir taip didelį dėmesį turi skirti. Ir ta integracija jinai nepasiteisin, todėl kad tiesiog pirmiausiai žmonės neparuošti yra dirbti su tuo integruoto ateintų ir plus klasės per didelės. Pagalba per mažai, jeigu ten deklaruoja, kad gali būti antras, bet realiai jinai neveikia. Tai imkim, pavyzdžiui, kūno kultūros pamoką. Jinai ir taip intensyvi ir aktyvi. Tai tą vaiką gali užgauti ir taip toliau. Tai tu turi ir tam vaikui rasti dėmesį, nes jam vos ne kiekvieną pratimą turi rodyti. Ir aiškinti ir prižiūrėti. Plus, jeigu tu tai darai sistemingai, tu matai, kaip tu tą vaiką keiti. Tai tau malonumas, bet tai palauk, pas tave dar 20 yra, kurie yra judrus ir gali viens kitą sužaloti ir tu juos irgi turi prižiūrėti. Tai aš spėju, kad dauguma mokytojų tiesiog priima sprendimą pasodinti jį ant suolo. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsime. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Gerai, kad sujudino visą tai, bet kas toliau ir ką reikia. Tęsime laidą prie pietų stalo. Vytautas Kvietkauskas, Parolimpinio komiteto prezidentas ir Karolis Levickis, golbolo rinktinės treneris. Šiandien pas mus laidoje mes bandome įvairius aspektus nagrinėti ir tai, kas vyksta su mūsų parolimpinė rinktinė. Džiugu yra medaliai ir iš kitos pusės apskritai, kaip parolimpiniai reikalai, matomumas ir pasiekimai galėtų veikti neįgaliųjų integraciją į visuomenę ir kitus dalykus. Na, iš tikrųjų, ką Karolis pasakė, iš vienos pusės džiugu, kad yra ta rinktinė ir kad jinai laimi ir greičiausiai, kad dar bus Karoliu iš ko atsirinkti žmonių. Tas klausimas, ar jį patį paskui bus iš ko atsirinkti, kai jisai nustos treniruoti, nes kažkokios sistemos didesnės turbūt nelabai yra, nelabai gali būti ir, pavyzdžiui, sakykime, Mindaugo Biliaus atveju, kai žmogus, sakykime, pats sportininkas su pasiekimais atsisėda į vežimėlį, bet jis gali tęsti jau tai, ką jis turi įdirbti tam tikrai ir išnaudoti, sakykime, kūno dalis, kurios dar labai stiprios yra. Ta strategija kaip nors persižiūri parolimpinę visą tą ir apskritai neįgalių sportą. Iš tikrųjų, daug metų mes kalbame apie tuos dalykus, ką paminėjo Karolis, apie tai, kad sportininkai rinktinė sensta, o naujų atsiranda vis mažiau ir mažiau, o priežastys gana aiškios. Mes turime aukščiausio lygio sportininkus, bet neturime pradžios ir vidurio. Mes mokyklose, mes neturime kaip atsirinkti sportininkų, nes vaikų, nes kai jie yra integruoti į bendrojo lavinimo mokyklas, tai jų nebegalima rasti. Asmens duomenų apsauga.
apsaugos įstatymas galioja. Ne viena mokykla neduoda jokios informacijos apie tai, kiek turi, kokių turi vaikų ir netgi kokioj klasėje tie vaikai yra. Ne, apie nieką negali sužinoti. Ir tokios informacijos niekur negalima gauti. Net švietimo ministerijoje negali gauti, kiek vaikų su negale mokosi mokyklose. Viską, ką mes galim surasti, tai reabilitacijos centruose. Tarkim, žmogus pateko į kokią nelaimę, tai reabilitacijos centre mes galim per gydytojus surasti taip, ir palikti ant kokius mūsų lapelius, paaiškinimus. Ir dabar aš kreipiuosi visus sakydamas, sportas jums padės, ateikite pas mus. Bet tam, kad jie suprastų, po nelaimės reikia dar metų dviejų. Tai mūsų geriausi sportininkai, beje, irgi yra, kaip ir visam pasaulyje, tendencija, kad geriausi sportininkai ateina po kokių nors nelaimų. Štai Mindaugas Bilius po eismo nelaimės, po didžiulės avarijos, Ramūnė Adomaitinė irgi lengvatletė, irgi po eismo nelaimės. Jonas Pūdis, buvęs sportininkas, irgi traumą gavo. Mūsų irkluotojas Augustas Navickas irgi po traumos atėjo į mūsų sportą. Bet kalbam apie vaikus ir apie tolimesnę eigą. Tie vaikai į sporto mokyklas nepatenka. Treneriams jiems sudėtinga treniruoti vienoj grupėj sveikus ir vaikus su negale, o surinkti vienos negalios vaikų, tarkim, kokioj nors Ukmergėje, praktiškai neįmanoma. O tvarka yra tokia, kad turi būti grupėje ten 6-8 ar kiek vaikų, žiūrint kokią sporto šaką, su tą pačią negalę, kaip juos surinkti. Tai sporto mokykloms tas, praktiškai pasakysiu, neįdomu, nes jie turi atitraukti tada nuo sveikųjų trenerį ir atiduoti neįgaliesiems. O kam to reikia? Ten spaudimų beveik nėra. Problema ir tolimesnė. Jeigu mes su jumis sportuojame kokiam nors sporto klube, tarkim, aš žaidžiu tenisą, aš užsimoku, tai neįgaliųjų sporto klubai yra labai silpni. Jie gauna paramą iš savivaldos 10 tūkstančių, tarkim, anksčiau litais būdavo. Tai už salę užsimoki viskas ir tas treneris privalomas pagal įstatymą turėti licenciją. Tai jisai už 100 eurų per mėnesį jis neįstreniruoti, jis turi ką veikti, tasai žmogus. Ir šitaip ir klubai tada labai silpni pasidaro. Ir mes neturime tos, na, kaip sveikėjai. Vaikas eina į sporto mokyklą, iš sporto mokyklos į klubą, iš klubo eina į Lietuvos rinktinę, tada gauna stipendiją ir taip toliau. Ir tvarka yra. Pas mus šito nėra. Dėl to aš sakau, sporto departamentai. Jie turi olimpinį sporto centrą. Ten yra treneriai, ten yra sportininkai, ten yra masažistai, medikai, visi gauna atlyginimus arba stipendijas ir veiksmas vyksta. Yra sistema. Mes tokio sporto centro neturim. Aš sakau, priimkit mūsų olimpinį sporto centrą kaip dalį, kaip parolimpinio sporto centrą ir tada neturėsim problemų su treneriais. Dabar Karolis, jisai nežino, ką veiks nuo spalio mėnesio, nes iki šiol dirbo Vilniuje Tauro mokykloje, tebe dirba ir bus atleistas, todėl, kad nebėra sportininko. O sportininkai sporto mokykloje gali būti iki 19 metų. Visi mūsų parolimpiečiai yra vyresni, nes neįgalieji visada yra vyresni. Ir ką daryti? Jie sako, ne, pas mus tokia tvarka ir mes nieko nekeisim. Nors kituose miestuose į sporto mokyklas priima ir vyresnius. Tai būtų toks parolimpinis sporto centras ir tada atsirastų sistema. Bet kokiu atveju gerai, kad mes apie tai šnekam, tvarka yra tam, kad jie galima būtų keisti, turbūt. Ir svarbiausia, kad tos idėjos ir mintis čia nuskambėjo, o kaip pakeisti, tai ko gero sugalvosime būtų tik tai norinčių ir galinčių keisti. Tikėkime, kad ir valdžios įsiklausys į tam tikrus dalykus. Deja, mūsų laidos laikas baigėsi, daug čia dar galima buvo kalbėti apie tai, kas įvyko Rio de Janeiro, kas vyksta po jo ir kas vyks ateityje, bet jau laikas baigėsi. Ačiū visiems uždėmesti, tai buvo laida prie pietų stalo, iki kitų susitikimų. Jūs klausotės žinių radio.